Trečią mūsų kelionės dieną mes toliau važiuojame į šiaurę link Škotijos. Pravažiavus Jorką patenkame į Šiaurės Jorko viržynų nacionalinį parką. Jame yra didžiausia Jungtinėje karalystėje viržynų pelkė. Viržynai tęsiasi 10 kilometrų. Pagaliau išvystame Šiaurės jūrą su ant jos kranto įsikūrusiu Whitby miesteliu ir ant kalno stūksančiais Abatijos griuvėsiais. Užsukę į Abatijos kavinę, Whitby miestelį galime apžvelgti žiūronais. Whitby abatija ir bažnyčia pastatyta 664 metais. Po kelių šimtmečių ją užgrobė Danijos vikingai ir po to ilgą laiką ji buvo apleista. 1100 metais bažnyčia vėl buvo atstatyta, bet bėgant šimtmečiams po Anglijos bažnyčios reformų šventovė ilgainiui sunyko. Abatijos liekanos įspūdingų dydžiu ir senoviniu grožiu dar ir šiandien kelia susižavėjimą. Gali tik įsivaizduoti, kokia tai buvo didinga šventovė savo klestėjimo metais. Pakeliui sustojame jaukiame Durham mieste. Pasisukuoję po centrinę miesto aikštę, su keletu paminklų ir daugybė žmonių einame link katedros. Kadangi Durham senamiestis išsidėstęs upės kilpoje, tenka nemenkai paplušėti lipant ir leidžiantis gan stačiomis miesto gatvelėmis. Aikštėje prie katedros daug jaunimo leidžiančio laiką pievelėse prie bažnyčios. Šalia koledžo, stovinčio priešais bažnyčią, palapinių miestelis palaikantis palestinų žmonės. Beje, tokių palapinių stovyklų matėme ne vieną įvairiose Anglijos miestuose. Angliškos bažnyčios neturi europietiškams katalikų maldos namams būdingo blizgaus puošnumo, bet savo asketizmu ir detalėmis tikrai daro didelį įspūdį. Judame toliau, pravažiuojame gana ilgą tunelį po Tyne upe.
Kadangi kai kurie tuneliai ir tiltai Anglijoje yra mokami, privažiuojant juos stovi informaciniai ženklai, bet mes nematėme nei vieno mokėjimo posto. Apmokėjimą atlikome per mobilaus telefono appsą. Sumokėti galima per 24 valandas ir kainuoja tik kelis svarus. Tai tikrai palengvina keliautojų gyvenimą. Vienintelis būtinas dalykas – stebėti ženklus informuojančius apie mokamus kelius ir tiltus. Važiuojant siaurais regioniniais Anglijos keliais, mus stebina šalikelių nebuvimas, akmeninės tvoros ir tankios gyvatvorės. Tai tikras išbandymas ir puikiai mokykla vairuotojams. Pavažinėjęs tokiais keliais pradedi preciziškai jausti automobilio gabaritus. Vakarėjant skubame į Bamburg pilį. Deja, važiuojant Anglijos keliais visada reikia pridėti rezervinio laiko dėl gana intensyvaus judėjimo ir greičio ribojimų. Šį kartą turėjome pamoką, pavėlavome pusvalandį. Pilis jau buvo uždaryta. Beliko tik pasigrožėti iš tolo ant aukštos uolos stūksančia didinga pilimi ir vaizdu nuo jos papėdės į jūrą. Visai vakare pasiekėme Škotijos žvejų miestelį Dunbar. Per viešbučio langą atsiveria užburiantis Šiaurės jūros peizažas su dar nuostabesniu saulėlydžiu. Spėjome pasivaikščioti stačiais jūros krantais, pasigrožėti ant uolų besiilsinčiais ruoniais ir jūros paukščiais bei palydėti besileidžiančią saulę. Ryte mūsų laukia Škotijos sostinė Edinburgas. Priparkavę automobilį požeminėje aikštelėje patenkame į mugės šurmulį. Į Edinburgo pilį bilietų nepirkome iš anksto, galvodami, kad juos lengvai įsigysime vietoje. Deja, mūsų lūkesčiai neišsipildė, bilietus buvo galima įsigyti tik internetu. 10 minučių užtruko duomenų suvedimas ir mes įsigijome bilietus įėjimui tik po kelių valandų. Turėdami pakankamai laisvo laiko, nutarėme su miestu susipažinti važiuojant apžvalginiu autobusu. Tai patikrintas būdas, sutaupantis begalę laiko ir jėgų. Per porą valandų pamatėme pagrindinės miesto įžymybes. Monumentą Skotui, Kaltono kalvą su Panteonu. Pravažiavome pro Artūro sostu vadinamą kalną.
Pasivaikštome garsiąją Karališkąją mylę ir praeiname po Princų gatvės sodus. Buvo įdomu stebėti škotiškas vestuves ir labai triukšmingą eiseną Palestinai palaikyti. Tik dėja nematėme nei vieno plakato smerkiančio terorizmą ir žmonių grobimą. Pagaliau patenkame į Edinburgo pilį. Žmonių daugybė, gal dėl to jie nepaliko ypatingo įspūdžio, bet vaizdus nuo pilies kuorų tikrai buvo verta pamatyti. Skaniai papietavus azijiečių restorane sukame Glasgow link. Pakeliui suplanuotas sustojimas vienoje įdomioje Škotijos vietoje The Kelpies. Škotijos folklore kelpė yra pavojinga formą keičianti vandens būtybė, kuri sausumoje gali pasirodyti kaip arklys. Kelpės aukoms atrodo kaip pilkas arba baltas arklys viliojantis joti ant jo nugaros, o paskui nunešantis jas į vandens kapą. Dvi gigantiškos arklių skulptūros tikrai palieka neišdildomą įspūdį. Pagaliau atvykstame į Glasgow. Trumpindami kelią pereiname per Glasgow traukinių stotį. Miesto centras šeštadienio vakarą virte verda. Pilni pubai žmonių, daug triukšmo ir klegesio. Centre pavakarieniauti beviltiška, todėl pasiėmę Uber grįžtame į viešbutį ir šalia jo radę restoranėlį sočiai pavalgome ir einame ilsėtis. Išaušo 5 mūsų kelionės diena. Iš Glasgow vėl sukame į pietus. Iš gerų Škotijos greitkelių netrukus įsukame į Anglijos kaimo keliukus ir įvažiuojame į ežerų apygardos nacionalinį parką. Ieškome, kas lyg atmenų rato, tai vienas seniausių iš akmenų. O čia buvę dar 4 metų prieš Kristų. Ratos skersmuo apie 30 metrų. Ji sudarytas iš 30 aštuonių akmenų, o Ieškome, kas lyg atmenų rato. Tai vienas seniausių iš akmenų suformuotų istorinių artefaktų. Manoma, kad jis buvo sukurtas neolito laikotarpiu 3000 metų prieš Kristų. Ratos skersmuo apie 30 metrų. Jis sudarytas iš 38 akmenų, o čia buvę dar 4 kažkur per amžius dingo.
Važiuojame per mažus Anglijos kaimelius ir ganyklas su daugybė besiganančių avių. Netrukus pasiekėme Moskrioklį. Tai iš 200 metrų aukščio tekantis upelis. Nors nepasižymi dideliu vandens srautu, bet aplankyti įdomu. Važiuojame Airijos jūros link. Mūsų laukia nakvynė tikroje Anglijos kaimo fermoje. Čia su nuostabiu vaizdu į kalvas, tikrų kaimo peizažu, garsais bei kvapais puikiai praleidžiame naktį. Ryte po skanių šeimininkės paruoštų pusryčių judame Liverpulio link. Bet pirmiausia užsukame į senovinį miestelį Ambleside, esantį šalia didžiausio Anglijos ežero Windermere. Tai turistinis miestelis su akmeniniais namais, vandens malūnu ir 2 bažnyčiom. Mieste gyvena 2500 gyventojų, veikia 14 barų. Čia galima pasiplaukioti garlaiviukais po ežerą arba išsirinkti vieną iš daugybės pėsčiųjų haikinimo trasų. Netrukus atvykstame į Liverpulį. Įsikūrę apartamentuose patraukėme į miestą. Pirmą kartą šioje kelionėje mūsų oras nelepina. Dulksnoja lengvas lietus. Krantinėje šalia skulptūros bitlams, garsinusių Liverpulį, būriuojasi ir fotografuojasi žmonės. Nutarėme apžiūrėti miestą paskutiniu šią dieną važiuojančiu apžvalginiu autobusu.
Pavinguriavus miesto gatvėmis nepilną valandą vėl atsidurėme prie garsiųjų Liverpulio dokų. Čia iš senovinių uosto ir laivų statybos dokų atsirado laisvalaikio ir pramogų rajonas su daugybė krautuvėlių, kavinių ir muziejų. Čia stovi paminklas ne tik bitlams, bet ir darbiniam arkliui vežiojusiam vilną į laivus ir arbatą atplukdytą iš Indijos. Vakare, gatvelėje, kurioje įsikūrėme, prasideda tikros linksmybės. Pasirodo čia daugybė pabų, kuriuose groja jauni atlikėjai, tikėdamiesi išpopuliarėti. Beje, viename iš jų savo karjerą pradėjo bitlai ir dar daugybė žymių Anglijos muzikantų įamžintų skulptūromis pabų koridoriuose. Ryte vis dar lyjant aplankome Liverpulio laivybos muziejų. Ekspozicija tikrai labai turtinga ir įdomi. Čia ne tik įvairūs eksponatai susiję su Britų laivynu, bet ir tragiškos istorijos apie Titaniko ir Luizitanijos išplaukusių iš Liverpulio uosto žūtis. Jei patiko šis video, spauskite nykštį į viršų ir tapkite mūsų kanalo prenumeratoriais. Kitoje dalyje lankysimės Birmingeme ir važiuosime į Velsą.